Sveiki, klausau, Tomas, kuo galėčiau būti jums naudingas? Sveiki, Tomai, skambinu jums iš jūsų mobiliojo ryšio telekomunikacijos bendrovės. Ar galėtumėte pokalbį skirti kelias minutes? Taip, žinoma, koks gražus jūsų balsas. Malonu girdėti. Ar sutinkate, kad mūsų pokalbis būtų įrašomas? Rašinėkite, jeigu tik reikia, kaip norit. Skambinu jums su ypatingu pasiūlymu, kurio tikrai negalėsite atsisakyti. Pristatome naujausią, geriausią ir tobuliausią iPhone 14. O jeigu ten dar kažką kitą, tada tiesiog telefoną. Ai. Gal galit perskambinti šiek tiek vėliau, nes aš dabar tiesiog nelabai galiu kalbėti. Taip. Gerai. Ačiū labai. Iki. Kas skambino? Ai, žinai, čia vis mergos skambinėja. Ta prasme, mergos. Tu ir vėl su mergom kalbi? Kiek galima? Tai sakau, nepyk prie... Laura, prie ko čia? Kas yra? Nu, Laura, nepyk. Tik pajokau tiesiog. Nu, ar gali normaliai? Tai nepyk. Aš tik pajokavau čia. Prie ko? Prašau. Laura. Žaidė? Aš nelabai suprantu. Kas yra? Ką man padaryti, kad atleistum? Pasakyk, kad mane myli. Va taip va, prie visų. O tai ant kelių plauktis nereiks? Nu, dar nenusprendžiau. Ant čia šitą irgi kelsiu? Aš viską keliu. Neturiu jokių paslapčių. Tai štai mano mėlėjai sekėjai, žinokit, atėjo jisai su manim susitaikyt. Klausau. Sveiki dar kartą, Tomai. Sveiki. Skambinu jums dėl mūsų kiek anksčiau aptarto pasiūlymo. Ar turėjote laiką aptarti? Prisipažinti, žinokit, ne tiek dar daug ir laiko to praėjo, kad taip kažkaip pagalvot. Tai... Puikiai suprantu, tačiau šiandien yra paskutinė diena apsispręsti, Tomai. Tai vėliau pasiūlymas taip pat nebegalios, o mes norime, kad geriausi klientai turėtų geriausią sąlygą. Jūs suprantate, geriausia, ne? Na taip, suprantu, kaip mėla, kad manimi rūpinatės. Žinokit, norėčiau dar pagalvoti, galbūt pasitarsiu su mergina. O apie ką galvosite, Tomai? Tai, žinot, čia pasiūlymas, reikia pasitarti abiem. Na, ar mums šitas pasiūlymas būtų tikrai naudingas abiems? O kaip manote, ar jis su jumis tartasi? Nesupratau. Kas iš viso vyksta? Tiesiog siūlau jums tai, ko negali pasiūlyti kiti. Žinokit, man reikia eiti, dabar aš tikrai neturiu laiko. Na, tai jūs vratu, kad man nerūpinatės. Nejaugi man melavote, Tomai. Kas čia dabar yra, nesuprantu. Tiesiog noriu jums pasiūlyti geriausią sąlygą. Žinot, tiesiog galit man nebeskambinėt. Ačiū. Vėl su mergom kalbi? Ne, mane pamokau. Atsidėk tą telefoną. Ką? Dabar nurodinėsi, ką man daryti? Nurodinėsi, nes atsibodo, supranti? O kas tu šiandien visą dieną tiek skambina? Ne, tavo reikalas. Mano reikalas. Va, būtent, kad ne. Tai kas tau skambina tiek? Alio, su tavim kalbu. Klausyk, apsiramink, gerai? Tai pats apsiramink. Prašau nefilmuoti tiesiog. Čia nekelk balso prieš mane. Aš prašau tiesiog nefilmuoti. Eisi, filmuoti dabar. Gerai, tu telefoną. Ta prasme, Tomai, nesuprantu, visą dieną tau šiandien kažkas skambina. Gali pasakyti, kas skambina. Kaip tik koks skirtumas, kas? Gali pasakyti, kas skambina. Tu visą dieną šitai kalbi. Su kuo aš kalbu, ta prasme. Klausau. Vėl skambina, kas klausau, su kuo tu kalbi, gali man parodyti, pasakyti. Pasiūlymas tik jums. Skirtinis
kaip čia suprast? Ta prasme, tau galvoj negerai? O tau ką, Laura, viskas gerai? Taip, man gerai. Kas tau darosi, Tomai? Tu gali bent dabar nekalbėti. Gali nebūt toks puspratis. Žinokit, man atrodo, mano vaikinui visai pavažiavo. Ta prasme, jisai pradėjo daiktus daužyt. Tomai, ta prasme, man jau visą tai atsibodo. Klausau. Malonu, kad atsilietėte, Tomai. Panašu, kad jums dabar praversu naujas telefonas. Todėl siūlau vardinį iš Kinijos gamyklų, kaip tik jums sukurtą telefoną. iPhone 16. Laura! Tomai! Vėl su mergom kalbė. Išskirtinis pasiūlymas tik jiems.